Sveiki, mielieji, esu Dalia Braziulytė, psichologė, egiptologė, aurosomos dėstytoja ir šiuo įrašu kviečiu Jūs į aurosomos mokymus. Pirmiausiai kviečiu Jūs kovo 5 dieną, ketvirtadienį, į nemokamą įvadinį webinarą, kuris vyks nuotoliniu būdu ir vadinsis Mes esame spalvos. Ta ketvirtadienio vakarą nuo 18 iki 20 valandos papasakosiu Jums, kaip atsiranda spalvos, kaip jas galima suskirstyti, klasifikuoti, ką jos reiškia, ką sako mūsų spalvų preferencija, spalvos, kurias mes renkamės ir kurių galbūt negalime pakęsti. Tame užsiėmime pristatysiu Jums aurosomos spalvų terapiją ir psichologiją, kuri padeda per spalvas pažinti save, aplinkinius žmones, susiorientuoti išoriniame pasaulyje. Na, o vėliau per spalvas ir aurosomą mes galim susipažinti su ezoterinio mokymo įvairiausiom sistemom, numerologija, astrologija, taro, kabala, tiesiog senaisiais pasaulio ezoteriniais mokslais, kurie tiesiog padeda mums atsakyti į daugelį egzistencinių klausimų. Na, o truputį vėliau, kovo 13, 15 ir 20-22 dieną, savaitgaliais nuo penktadienio vakaro, šeštadienį, sekmadienį visą dieną ir taip 2 savaitgalius, kviečiu Jūs į aurosomos pirmą kursą, pirmo lygio aurosomos seminarą. Tai yra sertifikuotas tarptautinis mokymas pagal aurosomos tarptautinės spalvų terapijos akademijos nustatytą programą. Aš esu aurosomos dėstytoja jau daugiau nei 30 metų. Ir šiame seminare 2 savaitgalius iš eilės mes labai nuosekliai mokysimės spalvų pasaulį. Keliausime per 14, netgi 15 aurosomai naudojamų spalvų archetipų, atrasime savo spalvų kodą, prabėgs visas gyvenimas prieš akis, žvelgsim į įvairias patirtis, įvykius per spalvų prizmę, išmoksite daug meditacijos ir gydymo įvairiausių technikų, pratimų. Supažindinsiu su aurosomos produktais, išmoksime skaityti spalvas, na ir sėkmingai baigus šį mokymo kursą bus galima tęsti mokymus toliau. Aurosoma yra tarsi akademinis toksai spalvų terapijos išsilavinimas ir su kiekvienu kursų mes vis giliau panyram į spalvų pasaulį, vis giliau tiksliau suvokiame save ir taip pat gaunam prieigą prie ezoterinių, dvasinių, psichologinių mokslų, kurie padeda mums tiesiog pažinti šį pasaulį ir visatą. Taigi, rimti reikalai. Aurosomos mokslas yra labai gražus, estetiškas, malonus, labai tinka žmonėm, kurie turi aukštą intelektą ir vertina grožį, kadangi bus daug įdomios, tokios tikslios, logiškos, struktūruotos informacijos, šaunus vadovėlis, seminaro konspektai, kuriuos galėsite naudoti vėliau. Ir visa tai yra labai kvapnu, gražu. Kiekvieną seminaro dieną naudosim aurosomos buteliukus, ekvilibriumus, pomanderius, kvintesencijas, išmoksite naudoti spalvas savo aprangoje, interjere, gyvenime, įvairių problemų sprendimui, įvairių pageidautinų charakterių savybių lavinimui, aplinkos būsenų, nuotaikų kūrimui ir taip toliau. Aurosomai mes sakom, kad spalva yra universali kalba.
Ir intuityviai mes ją jaučiam, nors galbūt sąmoningai dar niekuomet jos nesimokėte. Taigi Aurosomos seminare šitą kalbą, kurią jau pažįsta mūsų siela, mes pervesime iš pasyvo į aktyvą. Ir patikėkite, tai yra stebuklo jausmas, kuomet spalva pradeda mums kalbėti. Kuomet mes pradedame suprasti, ką reiškia drabužėliai mūsų spintai, ką reiškia mūsų interjero spalvos, ką reiškia spalvoti arba bespalviai žmonės gatvėje. Staiga mūsų gyvenimas sušvinta dar viena dimensija. Aš pati asmeniškai visuomet sakau, kad Dievas sukūrė pasaulį spalvotą ir aromatingą. Ne todėl, kad žmogus tupėtų kaip koks kurmis tokioj rudoj, pilkoj, juodoj, bespalviai purvo spalvos gamai. Bet jeigu kiekvienas žmogus atsiskleistų kaip gėlė ir parodytų pasauliui savo spalvas, įsivaizduokite, kokiame gražiame ir harmoningame pasaulyje mes gyventume. Na, o svarbiausia, kad spalvos tai raktas į sąmoningumą. Apie tai ir daugelį kitų dalykų pasakosiu jums šiuose seminaruose. Taigi, kolegos, kviečiu jūs kovo 5 dieną, ketvirtadienį, 18 val. Į nemokamą webinarą Mes esame spalvos. Būtinai reikia užsiregistruoti iš anksto. Užsiėmimo pradžia 18 val. Na, o jei norite mokytis rimtai, tuomet kviečiu jūs kovo 13, 15 ir 20-22 dieną į Aurosomos 1 lygio seminarą. Jį taip pat reikėtų užsiregistruoti iš anksto. Lauksiu jūsų žinučių, skambučių, elektroninių laiškų ir siunčiu jums spalvotus linkėjimus. Štai čia iš spalvotos palėpės, čia ir vyks seminarai ir labai tikiuosi neužilgo su jumis susitikti čia spalvų pasaulyje.